Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Artura Spałowska, przewodniczący Sejmowego Komitetu Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony. Dzień dobry. Labas Citasium. Dzień dobry. Siedzien Ligie Pinkiery Miatym, no, Siaubingos katastrofos, Smolensko tragedios, kuria żuwo. Prezydenta Lech Kaczyński, dar dymisim się si, asminis iż politnio elito, lenkios. Kaip jūs prisimenate tą tragediją? Aišku, įvykis labai siaubingas, jo labiau, kad prezidentas buvo labai draugiškas ir aš manau, mylėjo Lietuvą, dažnai atvykdavo, bendraudavo, netektis jo yra tikrai didelis Lietuvai praradimas, bet ir apskritai, kai tiek žmonių dalyvaujančių valstybės gyvenime, valstybės kūrime, žūsta vienu metu, po to labai sunku tą spragą yra užpildyti, reikia ir dešimtmečių. Todėl čia kiti žodžiai, kaip didžiausia tragedija, turbūt ir netiktų. Kai jūs sužinojot, pirma jūsų mintis buvo atsitiktinumas, nužudimas, katastrofa, nes Lenkijoje keliamas sąmokslo teorijos dėl tos tragedijos. Vieni kaltina premjerą Tuską, kiti Putiną ir keista, kad ta tragedija taip apaugo gandais ir padalino Lenkiją į dvi pusės. Aš tai matyčiau čia kelias priežastis. Visų pirma, ir pas mus yra ta bėda, ta problema, kad tyrėjai, prokurorai nebendrauja su visuomenė ir neteikia jai informacijos. Ir kai informacijos nėra, dažniausiai jinai yra sukuriama, papildoma išsigalvojimais, visokiais gandais. Ir dabar pasižiūrėkit, tiek, kiek aš matau mūsų žiniasklaidoj, tai vienas pareiškimas, tai kažkokia informacija iš bylos skelbiama. Tai aš manau, kad nesutrukdytų čia ir tyrimams, nesutrukdytų ir išvadoms, jeigu žmonėms aiškiai ir pasakytų ir paskelbtų tos įrašus, tas juodosios dėžės įrašus, tai būtų daugiau aiškumo. Aišku, tie, kurie netiki, tie, kurie visada galvoja, kad yra kitaip, tai turėtų galbūt savo nuomonę, bet tie žmonės, kurie objektyviai gali mąstyti, jiems tos medžiagos paskelbimas turbūt padėtų apsispręsti ir netikėti tais gandais. O aš manau, kad tyrėjai iš esmės nustatė priežastį. Tikrai ta priežastis buvo blogas oro uostas, į kurį leidosi, blogai veikia tarnybos ir suprantama, kad priimti prezidentą tokiam oro uoste su išvežtais prietaisais, kurie dar kažkada buvo praktiškai, nu, buvo ta tragedija galima nuspėti. Tiesiog aš manau, kad čia aplaidumas buvo priimti prezidentą, prezidento lėktuvą tokiom sąlygom. Ar buvo Rusija suinteresuotų Lecho Kačinskio mirtimi? Aš manau, kad tiesiogiai tikrai nebuvo, bet Putinas pakankamai išnaudojo šitą dalyką. Jisai parodė gailestį, parodė savo jausmus, atvyko, pagerbė, apkabino. Tai jis išnaudojo, aišku, tą momentą. Neturiu tokių duomenų, kad Rusijoje būtų suorganizuotas prezidento nužudimas. Landsbergis nekartą kartojo, kad tame lėktuve žuvo visi Lietuvos bičiuliai ir dėl to buvo to Lenkijos ir Lietuvos santykiai taip atšalo. Jūs pritartumėt to? Aš manau, kad tikrai ne dėl to atšalo ir šiek tiek anksčiau. Prezidentas Kačinskis bandė tuos šiltyti santykius. Jisai laukė ir iš Lietuvos atsakomų žingsnių, jis rodė savo geranorišką poziciją. Tai kalbėti apie tai, kad netekus Kačinskio staiga pablogėjo santykiai. Kaip tik nepraėjo prieš tą tragediją, buvo balsavimas, jisai buvo Lietuvoje ir buvo balsavimas Seime ir nepraėjo tas. Taip, ir jisai atvyko tikėdamasis, kad tai pagaliau apsispręs Seimas ir jo buvimo čia dieną nesugebėtų įveikti Seime šito klausimo. Dabar aš manau, kad dar toliau yra sprendimas negu tada. Tada man kažkaip atrodė, kad štai netoli tas jau sprendimas ir gali būti priimtas. Dabar aš pats esu Seime ir matau, kad jisai dar tolsta. Tai čia tikrai nežuvusio Kačinskio yra kaltė čia tiesiog. O kino kaltė dabar? Aš manau, mūsų nenoras žvelgti istoriją, žvelgti kaimynus. Nežinau, iš kur tos fobijos visokios susiformavo. Aš savo gyvenime augau ir tokio aplinkoj, kada
nesvarbu, kokios tu tautybės, nesvarbu, kokios tu spalvos, bet visi mes esam žmonės lygus ir bendrauja kaip su visais ir neieškai nei praeity, nei kitur kažkokių priežasčių, kad su tuo žmogum galėtum nebendrauti. Jūs dabar esat darbo partijoje, ta nuotaikos kokios yra pritarti šitam įstatymui, tai, jeigu bus balsavimas? Nuotaikos yra skirtingos, nes kaip ir buvo daugiau, sakykime, už pritarimą. Taip, kada tai buvo? Čia, žinot, jau prieš kokius metus, kai mes tą svarstėm klausimą, bet tada pasiprašė į frakciją, kaip dabar prisimenu, Rudys signataras, paskiau dar ten keli, reiškia, visuomenės veikėjai. Ir po jų žiūriu pasisakymų, jie ten pakankamai trumpai, gal 15 minučių pakalbėjo. Jau žiūriu, kai kurių nuomonės labai, reiškia, pasikeitė. Jeigu dabar taip kalbėti apie mūsų frakciją, aš galvočiau, kad pusė ant pusės yra. Gal reikia daugiau kalbėti su frakcijos? Reikia. Aš manau, kad reikėtų, kad ir iš kitos pusės daugiau ateitų pakalbėti istorikų, kad aš prisimenu, mes 8 metais irgi panašius klausimus sprendėm dėl gegužės 3 konstitucijos įsakytą. Tai mes į frakciją kvietėm istorikus, tą patį Bumblauską, kitus, reiškia, kurie aiškino, kurie mums, kaip sakyti, ir kitiems frakcijos nariams šiek tiek atvėrė akis ir tada tas balsavimas viskas buvo gerai. Dabar, man atrodo, yra vien pusė informacija daugiau teikiama. Gerai, keičiam temą. Vakar Seimas patvirtino naują VSD vadovą. Neįtikėtinas palaikymas. Už jauniškį balsavo 107 Seimo nariai. Prieš ne vieno, vieną susilaikė. Toks pasitikėjimas įpareigoja, kaip manot? Žinot, aš kaip pamačiau balsavimo rezultatus, prisiminiau savo. Reiškia, kai mane 90-ais skyrė generaliniu prokuroru, taip pat balsavo visi, vieną susilaikė. Ir aš tada priejau prie jo, buvau nustebęs, klausiu, tai kodėl susilaikėt? A taip, sako, ir aš supratau, kad balsuojant galima ir taip, be priežasties susilaikyti. Tai iš tikrųjų palaikymas yra didelis, nes jo karjera, jo biografija tikrai yra įspūdinga, tikrai be priekaištų. Žmogus 20 metų atidavęs kariuomeniai, tik tai pelnės apdovanojimus, atsiliepimai kuo puikiausi. Aišku, kurį tai laiką šitas žmogus buvo slaptas žmogus, apie jį jokių duomenų niekas visuomeniai nebuvo visuomeniai teikiama ir jis kaip ir naujas veidas dabar. Tai dažniausiai naujas veidas ir nesusilaukia jokio prieštaravimo. Jeigu žmogus jau žinomas, tai vieniems patinka, kitiems nepatinka. Staiga čia atsiranda žmogus kaip ir iš niekur, su puikia biografija, tikrai rodo jo gebėjimą vadovauti tokiam elitiniam būriui, bendrauti su mūsų partneriais tarptautiniais. Visos charakteristikos puikiausios. Kaip jam seksis šitam poste, mes pasižiūrėsim, nes iš tikrųjų darbas yra visiškai kitoks ir aišku, jo prisistatymo metu aš pastebėjau, kad jis galbūt nėra gerai susipažinęs, gal ir neturėjo laiko ir neturėjo galimybių susipažinti, todėl jam atėjus tikrai reikės daug ką pradėti nuo balto popieriaus lapo. Ar manot, kad turėtų keistis VSD tikslai? Tikslai yra suformuoti įstatymę. Toliau įstatymė pasakyta, kad užduotis ir kryptis suformuluoja Valstybės gynybos taryba. Tai kaip ir apibrėžti šitie dalykai. Galbūt jis galėtų juos konkretinti, tikslinti jau savo įsakymais ar kitais norminiais aktais. Bet tie strateginiai dalykai yra apibrėžti politikų, jeigu taip pasakyti. O jo yra daugiau taktinis toks, reiškia, sprendimas. Ir vakar Darius Jauniškis, jau naujas vadovas VSD pasakė, cituoju, vyksta tai to, kas vyksta pasyviai stebėti negalima, reikia reaguoti. Kas vyksta ir kaip į tai reikia reaguoti? Jūs kaip čia, žinot, labai svarbos komiteto vadovas, kaip susakyti? Čia, žinot, paskutiniu metu buvo labai daug kalbėta apie prevenciją. Kad štai negana įvardinti tas grėsmės, bet reikia jas šalinti. Tai šitas klausimas iškeltas gal ir teisingas, bet tada mes turim atsakyti savo į vieną svarbų klausimą. Tai kokius turi instrumentus VSD, kad galėtų šalinti šitas grėsmės? Iš tikrųjų, jie informuoja apie tas grėsmės. Vyriausybė, prezidentą, Seimą. Tai yra pačios svarbiausios institucijos, kurių rankose ir įstatymų leidyba, ir įstatymų vykdymas. Kitaip sakant,
jie duoda informaciją. Tai suprantama, kad iš jų laukiama kažko daugiau, bet aš galvoju, kad šitas klausimas nėra toks paprastas. Mes turim labai aiškiai apibrėžti, kad nebūtų čia kažkokio ir savivaliavimo, ir kažkokių teisių pažeidinėjimo. Kas ir kaip supranta šitą prevenciją ir kokios tos prevencijos yra ribos. Nes, tarkim, jų viešoje ataskaitoje minimi žmonės, kurie, sakysim, dirba Rusijos žvalgybai ir po to jiems tenka išvažiuoti. Čia prevencija, aš manau, prevencija. Yra kitokie dalykai, kurie jie skelbdami stengiasi užkirsti kelią. Bet jeigu, tarkim, ekonominės grėsmės ir jis apie jas informuoja ministrą, vyriausybės vadovą, o jie sako, ne, mes matom kitaip šitą dalyką, nematom čia didelių grėsmių ir toliau vyksta taip, kaip buvo. Tai ar jis turi kokių tai instrumentų? Visi prisimena, kai VSD buvo iki teisminio tyrimo institucija, kai jie galėdavo iškelti baudžiamą bylą, patraukti atsakomybę. O dabar jie šitą negali padaryti. Tai po naujo įstatymo, kuris įsigaliojo 12 metais, jiems nebėra suteikta. Tai gal ir gaila? Žinot, aš nedalyvavau tada to įstatymo ruošime ir svarstyme. Jeigu dalyvautumėt, būtumėt už pakeitimus, ar ne? Žinot, tada reikėtų šiek tiek peržiūrėti ir VSD visą veiklą, nes jų veikla susideda iš dviejų dalių. Tai yra žvalgyba, kur tikrai jiems nereikia jokių ikiteisminių tyrimų atlikti, ir kontražvalgyba. Tai štai kontražvalgyba, jeigu tik tai sukoncentruoti į šnipų gaudimą ir panašiai, tada reiktų pagalvoti, kad federalinio tyrimo biuro šiek tiek daugiau jiems suteikti informacijos, gal ir kai kurias kriminalinės veikas tyrit. Tada taip, tada jiems reikėtų gražinti iki teisminio tyrimo. Bet grina ir tie, kurie inicijavo šitą įstatymą, buvo griežtai prieš, reiškia, iki teisminio tyrimo funkcijas. Ir kai jos buvo atsisakytos, faktiškai taip ir buvo formuota institucija, kad ji pati iki teisminio tyrimo netlieka, o medžiagą perduoda prokurorams. Dabar manot, kad Darius Jauniškis bus geresnis vadovas negu Grina? Parodys, žinot, dabar spėlioti ir iš anksto kalbėti aš labai nemėgstu. Grina taip pat buvo vadovas, aš pasakyčiau, pakankamai normalus, nors to žodžio nemėgstu, bet jisai, kaip suprato, formavo tą VSD veiklą. Kaip minėjau, keitėsi įstatymas, keitėsi prioritetai, čia jam dirbant. Pagaliau, prisiminkim, iki jam ateinant VSD skambėjo visokiuose skandaluose. VSD, visokios komisijos ir visa kita. Jam atėjus dirbti. Vakar buvo prisiminta Kusaitės, Pociūno, kalėjimų reikalai. Tai jam dirbant šitų dalykų nebuvo. Čia yra ankstesnių vadovų, reiškia, problema. Jis, kai dirbo, tikrai VSD niekur per daug neįsišoko, tokiuose skandaluose nesudalyvavo. Ir aš manau, kad jisai... Okrata rusiškose mokyklose, kur nieko iš tos kartos neišėjo, tai ta prasme, niekas nepaaiškėjo. Tai reikalingai jinai buvo? Aš noriu ir atsakyti. Matydamas, kad VSD per iki teisminius tyrimus papuola į tuos skandalus, turbūt ir buvo pagrindinė priežastis atsisakyti. Taigi ne VSD atlieka tas kratas. Jie visą medžiagą surinktą atiduoda prokurorams ir jie turi spręsti. Yra požymiai nusikaltimo, pradėti iki teisminį ir jau prokurorai vadovauja viskam. Mm. Tai ir prokurorų sprendimas buvo daryti kratas. Ir sulaikinėjant žmonės ar visa kita, čia jau prokurorų darbas. VSD pateikia medžiagą taip, kaip jie įsivaizduoja. Ir pasako, jeigu reikės, mes jums operatyvinį užtikrinimą garantuosim. Bet jūsų sprendimai rankose. Tarp kitko, vakar jūsų partijos kolegos darbiečiai išplatino pareiškimą, kad pasitikėjimas Dariui Jauniškiui suteikiamas avansu. Visada gerai, aš manau, paskatinti žmogų. Mes per daug, taip žinot, žlugdom nepradėjusius veikti žmonės su savo skepticizmu, su tokiu netikėjimu. Aš visą laiką manau, kad reikia žmogų tikėti, visą laiką jam sudaryti sąlygas, kad jis gerai dirbtų. Ir jeigu tikrai matai, kad nepasisekė, tada tiesiai šviesiai pasakyti ir galbūt paprašyti atsistatydinti. Bet iš anksto, sakysim, sakyti, kad tai bus blogas, ar kad jis nesugebės, nu, aš tikrai nedrįščiau taip teikti. Avansu, paimkim šiandien bet kurį žmogų, tikrai mes rasim ir prieš jį balsuojančių, ir už jį balsuojančių, ir kaip ten pasiskirsis balsai. Šito žmogaus
karjera ir biografija tokia yra gera, kad niekas... Kad net, tikrai niekas prieš net nesuabėjojo. Ar jisai bus VSD vadovo? Geru. Pamatysim po metų, po dviejų. Gerai, dar pabaigai vienas klausimas. Vakar Seimas tęsė šauktinių sugražinimo į kariuomenę tvarką. Ką daryti su kreditais būstui? Ar jau žinom? Žinom. Yra, reiškia, su bankai sutarta ir biudžeto ir finansų komitetas yra patvirtinęs tą formuluotę. Mes perkeliam tiesiog į karo prievolės įstatymą. Tai pasakyta taip. Ir, reiškia, karo prievolininkui šauktiniui gali būti atidėtas kredito mokėjimas, o palūkanos, reiškia, jis pats pasirenka, kai bus mokamos. Arba ta laikotarpė bus nemokamos, tada grįžus jam po tarnybos visos sumokamos vienu metu, arba jos bus perskaičiuojamos per ilgesnį laiką, kai bus jos išmokamas. Arba jis gali sutikti, kad mokės ir tarnaudamas. Bet šitą sprendimą jis galės padaryti pats ir tai bus jo iniciatyva, o ne banko. Ir tai yra, yra šitą įstatymą ir, taip, tai yra ir bankai bus įpareigoti vykdyti. Ta, įstatymą bankai privalo vykdyti. O šitas, šita formuluotė yra sutarta su banku, su bankais. Ačiū Jums labai už pokalbį. Prašau. Našim gostim buvo dzisiaj Artūras Paulauskas, przewodniczący Sejmowego Komitetu Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony.